Henrikai, gal pats turi mėgstamiausią kombinaciją, kurią mums parodė, visi paslaptingai slepia. Ar turi kažkokią kombinaciją? Dabar yra populiarus vaizdelis internete apie vieną sensėjų. Tai jis gal mane įkvėpė kai kuriem judesiukai. Prašau, judesiukai. Aplodismentai! Daug laiko praleidžiu su šeima, sporto salėje, žinoma, praleidžiu didelį dienos dalį. Treniruoju, pats sportuoju, pats daug laiko stengiuosi tobulinti savo techniką, tobulinti smūgius, veiksmus, žiūriu daug vaizdinės medžiagos, bet daug laiko išeina šeimai. Taip pat ir žmona sėdi ir serga už tave. Ką norėtum pasakyti savo žmonai ir visiems tiems, kurie taip sirga už tave? Ką žmonai? Aišku, žmona myliu, ypač myliu savo dukrytę, kurie visą laiką ateina man nuo pat gimimo palaikyti kiekvieną OK turnyrą. O visai hebrai, kuri mane palaiko, ir sakyti, ačiū! Grandiozinis tarptautinis turnyras KOK World Series 2019 Vilniuje. Kovo 16 dieną Vilniaus Siemens arenoje. Pajėgiausi kovoti iš Lietuvos ir viso pasaulio. Kvapą gniaužiančios vakaro kovos, žavisos bušido Angels merginos ir įspūdinga šou programa. Įsigyk pigesnį šankstinį bilietą ir padovanok draugui artėjančių švenčių progą. Bilietus platina etiketa. Visa informacija bušido.lt.